Kepenys nepatenkintos jūsų gyvenimo būdu. Verdin Hepar. Mylėkite savo kepenis. Na, o dabar ketvirtoji vakaro daina pavadinimu Viltis. Tai yra Raimundo Pauls kūrinys iš filmo Ilga kelionė per kopas. Taigi, gerbėmėje, jei jūs manote, jog ši daina turi tapti auksinė vakaro daina, numeriu 1670, siūskite trumpąją žinutę arba tiesiog paskambinkite. Dainos kodas yra 04. Ištirps jau lietuje balta šviesos gija. Aš taip veržiuos į ją, mane laikys jį tol, kol jis lietus. Todėl pabūk lietau, kol aš lašus matau. Paskui aš melsiuos tau, o gal sugrįši vėl ir guos kitus, kai bus naktis ir verks širdis. Šviesios dienos, svaigios nakties, tad vis atgrįš. Yra vilties, praeis naktis, nušvis aušra, jei aš tikiu, vilties yra. Dabar jau kris ilgai, sniegai. Užmirš seni draugai ir nelankys manęs, kol bus žema. Nors žino jie visi, kad skęstų ilgesi. O tu kažkur esi, tik vienuma, bet aš ilgiuos ir taip tikiuos. Šviesios dienos, svaigios nakties, tad vis atgrįš. Vilties yra. Vilties yra. Vilties yra. Kągi, mūsų svečiuose mes turime Ireną Starošaitę. Labas vakaras. Labas vakaras. Irena, kaip jūs gyvojat? Kaip jums mūsų šio vakaro heroje? Čia yra mano, kaip sakant, kumiras. Tai yra gera draugė ir draugė matyti nuo labai labai senų laikų. Pirmą kartą pamačiau Birutę, mane nuvedė pirmam kurse dėstytoja mano. Taip. Iš Tallat Kelpšos mokyklos. Nuvedė, sako, žinai, čia pergyvenat visos, kaip čia sukūst, kaip ką. Žinai, kaip turi atrodyti tikra dainininkė, kaip jinai turi dainuot.
ir nuvedė mane į Žirmūnų restoraną, kur Birutė dainavo. Aš tada nelabai žinojau, kad paskui papasakosiu, kas tai yra. Taip. Bet taip aš žiūrėjau, sakau, vau, va taip ir reikia dainuoti. Mhm. Ir paskui atėjau tokio euforijoje namo mamai, sakau, žinai, kur aš buvau, žiūrėjau, aš mačiau, tokia Birutė Dambrauskaitė, mama sako, tai čia mano draugė, sako, čia mano pažįstama. Tikrai? Jos mama reitėsi kaip gyvatė ant stiliuko, o aš dainavau. Ta prasme, šokėja buvo? Ne, jinai gyvatė. Buvo akrobatė. Akrobatė, supratau. Moteris gyvatė, kaip sakant. Nieko savo. Jo, o paskui mes su Birutė labai daug turėjom kartu bendradarbiavimo ir kartu vienoj programoje dainuoti ir Emiratuose dirbom. Ir iš tikrųjų, kai mes su Žilvinu jau taip vis tai draugavom, tai nedraugavom, tikra tokia vat piršlienė, tai tapo būtent Birutė. Buvo šventės kažkokios ir sako, žinai, aš turiu žvaguliui dovanėlę, einam kartu. Nuėjom, nežinau, ar jinai jam kažką pakuždėjo, ar taip jau. Ir jisai tada apsisprendė, kad vis tik tai vat, reikia pasipiršti. Tai vat Birutė taip vat kaip ir. Nekivaizdinė, kaip sakant. Vo čia. Ačiū labai, Irena, ačiū labai. Kažką gal norėjot pridurti? Tai aš norėjau pridurti, kad šiandien vėl matau Birutę ir jinai puikiai atrodanti, pilna energijos ir pilna jausmų, kaip visada jinai tos jausmus neša žiūrovui, o tai yra taip svarbu. Čia yra turbūt svarbiausias dalykas, kas ją vat, būtent taip vat, ir visą laiką išlaiko tai scenų ir viską, nes tai yra, jinai dalina. Besame mūčio, penktoji vakaro daina, gerbimieji, jei manote, kad ši daina gali tapti vakaro auksine, numeriu 1670, siūskite trumpą žinutę arba paskambinkite, dainos kodas yra 05. Namuose danguje, namuose ir širdy. Jeigu atėjo tau laikas gyventi, visur meilės daina girdi. Besame, besame mucho. Como te quiero esta noche, la muerte. Perderte, perderte, va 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 Namuose danguje, namuose ir širdy. Jeigu atėjau tau laikas gyventi, visur meilės daina girdi. Besame, besame mucho. Como te quiero esta noche. Сугрижай, ir mes vėliai drauge. Besame, besame mucho. Birutė,
Turiu labai intriguojantį faktą. Emiratuose jūs 3 žvaigždučių viešbutyje gyvenote su vyru. Taigi. Ir netgi... Nesu savo? Nesu savo. Ir netgi gulėjot vienoje lovoje? Neatsigulėm ten. Nes kažkaip nepatogu buvo. Laukėm, sėdėjom visą parą, kol mums duos vieną kambarį, bet su 2 lovom. Bet nesulaukėt? Sulaukėm. Sulaukėt vis dėlto. Tai jis, virš jo buvo panelė, vos nenuoga, tai su ją gyvenu. Plakatas toks. Taip. Plakatas. Aha, aha. O aš taip į dangų žiūrėjau. Ir žiūrėjau, kaip mano kolega skaičiuoja, kiek uždirbs, kol dar nesudainavo. Čia mes kalbame, gerbėmėjai, apie Česlovą Gabalį. Aš dar jiems suteikdavau šitą pasimatymą su Čivilyte. Tikrai? Su buvusia žmona. Aha. Nu, galvoju, nori pasikalbėti, senai nesimatė, tai kaip gal reikia tave ten kartu suvesti, pasikalbėti. Aš jam kojines ploviu. O kodėl dabar? Todėl, kad viena vonė. Tai jis nusirengs, nusims kojines, jos kvapą turės, o aš turėjau ten maudytis. Tai purkšdavau ir tą vonę ir plaudavau kojines, kad kvėpėtų. O jisai vis skaičiuodavo, kiek aš jau dirbsiu dabar? Kiek čia dar man? Vėliau žmonai sakė, aš gyvenau su Dambrauskaitė. Nepyko. Oi, nu kur man nepyks, mane visi žino. Taip, taip. Kad aš galiu gulėti vienoj lovoj, apsirengus ir net, ir kaip noriu. Tai va, tai toks buvo. Buvo. Tas. Bet važiuodavom kartu, o kai Emiratuose uždėjo man pinigus, oi, sakau, uždirbau, iš dangaus nukryto. Opa. Nu dabar gersim. Aha. A jis buvo skupus. Aha. Pinigų gailą savo išleisti. Aga. Aš sakau, va, čia kabo pinigai. Aga. Patenkintas buvo. Parvažiavom į namus. Ten reikėjo iš vieno, ten kur įrūtė buvo vienas viešbutis, reikėjo mums grįžti namo. O ten visą naktį dirba virtuvė, ten bufetai. Nu, sakau, dabar tik tai tu eik. Nu, tai va tokia buvo pas mus pasilinksminimai. Bet, Birutė, kaip tos pinigus tie arabai? Jie už... Jie uždeda tokio, jeigu patinka šokiai ar dainininkai, jie uždeda tokią virvutę, ant kurios gėlės dirbtinus. Taip. Nu, aš nusipelniau geriau pinigų, negu dirbtinų gėlės. Starošai tai gali patvirtinti. Gerai, Birutėlė, kągi, mes grįžtame prie muzikos. 6 vakaro daina, mes nebe tie. Jei manote, kad ši daina gali tapti vakaro auksinė daina, numeriu 1670, jūs kitie trumpą žinutę arba tiesiog paskambinkit. Dainos kodas yra 06. Šį kūrinį Birutė atliks su Miša Filipovu. Dar aš glėbį laikau tave. Sėdė tev labai vėlavau. Artumas neišnyko, bet mes jau atskirti erdvę. Aš ta jau nebe ta, ne ta ir ne kita. Nem reikia būt žinių šaltų. Dar laikau aš tavo ranką. Ir kol kas dar mūsų aistros vis dar čia. Nors abiem to neužtenka, nes artumas nebe laimė, o kančia. Our honeymoon is over, and the best days of our love are dead and gone. Instead of getting closer, the time goes on and on. We'll get in miles apart, though you're beside me as before. And when we kiss goodnight, I find seems we share in the same bed. We're not sharing the same dreams anymore. Seems we share in the same bed. We're not sharing the same dreams anymore. Dar turi vienas kitą, dar aš glėbį laikau tave. Artumas neišnyko.
bet mes jau skirti erdvę. Man tu jau ne tu, ne tu jau nebe tu, nereikia bučinių šaltų. Dar laikau aš tavo ranką, ir kol kas dar mūsų aistros vis dar čia. Nors abiems to neužtenka, nes artumas nėra laimė, o kančia. Ir Miša Filipovas. Ačiū labai. Su Temu Tango netrukus mes išgirsime šią dainą ir aš žinau, kad su šia daina yra susijusi, na, yra tokia istorija. Yra, su šia yra daina, istorija. Taip? Kokia? Yra istorija. Vieną gražią dieną maestro Novikas. Taip. Mikalojus. Paprašė, kad aš padainuočiau vieną dainą. Žmona atvežė į mokyklą taip greitai, kad aš labai greitai sutvarkyčiau ją. Taip. Voliojau, aš voliojau tą dainą. Iš vienos pusės, iš kitos pusės, nu nemanom. Bet kaip pranešti žmogui, kuris pragyveno, prarašė, rašė visą gyvenimą, tik tai man, aš dainu, nedainuodavau, man nerašė. Taip, taip. Ką daryti? Skambinu draugui, Mečislavui. Mečislavui Subeliui, taip. O jis kaip tik pas maestro vakarieniauja. Taip. Aš turiu vieną klausimą, kaip kultūringai, kaip diplomatiškai pasakyti, kad man ta daina, aš jūs nedainuosiu. Netinka. A jis neklauso, ką aš sakau, atiduoda iš karto maestro telefoną. Gerėtis galvoju, aš jo noriu paklausyti, jis iš karto. Aš galvoju, ką aš turiu, visą gyvenimą man nerašė dainų, nedainavau jo nei vienos dainos, aš turiu į vatą ten kažką tai vynioti, aš sakau, maestro, nu jis geras, labai geras kompozitorius. Bet šios dainos aš nedainuosiu. Aš nesudainuosiu ją. Jinai gera, graži, bet nemano, aš jos nejaučiu. Taip. Ir jeigu aš jos nesudainuosiu ir jums nepatiks, o žmonės sakys, ką jinai čia dainuoja, aš labai atsiprašau, bet aš ir vėl sveria. Mečislavas. Mečislavas sako, žinai, Birutė, yra išeitys, va tik ką davė man naują dainelę. Tango, vat jaučiu, kad tango tavo ten žodžiai, ten iširskytis tekstas. Tu padainuok koncertą, premjerą, o aš vėliau dainuosiu. Ir jinai taip man prilipo. Ir koncertas be tango neina. Bet man atrodo, Mečislavas po manęs jau nebenori dainuoti. Mečislavas Subelis šį vakarą mūsų studijoje, kailių magnatas, bet ir labai geras dainininkas. Labas vakaras. Labas vakaras. Norėčiau pradėti galbūt dėl tokio pastebėjimo, kaip Birutė pati sakė, aš mėgstu tiesą, aš kalbu tiesą ne visada, man taip po to ir gerai būna, jinai atvira labai, labai švari, iš tikrųjų, ir tada, kadaise aš ją pastebėjau būtent dėl tos, čia nepavadinsi manierą, jinai dainavimo, jinai ką jaučia, jinai dainuoja tai, ką išgyvena. Viena iš mano galbūt ir mokytojų, dėl to, kad dabar, kada aš pats irgi dainuoju, ir kodėl būtent tą dainą atiteko Birutei, dėl to, kad taip pat lygiai visas dainas išgyvenu. Aš net nedainuoju, tiesiog esu toj dainoj 3 minutes. Ir matau, vat, jeigu dabar stebėjote Birutė visuose dainuose, jinai viską tai yra išgyvenęs. Jinai nemelavo nei vienoj dainoj ir nemeloja. Čia retas kas gali. Daug kas rodo balsą, šokį, profesionalumą. Jinai rodo savo širdį, nebijo. Šita daina turėjo būti mano kompaktą. Bet aš taip džiaugiuosi, kad jie sudainavo Birutė. Ir dar tai, ne, tik Birutė daugiau. Žinau, fantastika, Birutė tik tu. Ir jinai irgi ją dainuos iš čia, iš širdies. Bet dalelė širdies ten yra ir mano. Šiek tiek, maža.
jinai stipri asmenybė, jinai stipri menininkė, jinai žino, ko jai reikia ir jinai maksimalistė. Jeigu jinai daro, tai daro iki galo. Kai kurias manieras paėmiau iš Dambrauskaitės ir iš tiesų man praverčia. Na, aišku, jai nereikia dainuoti, nes 5 minutės žmonės ploja ir tada pradeda dainuoti. Mes legiame trumpą reklamą, primenu, jos metu jūs vis dar galite balsuoti. Sutemų tanko, gerbimieji, 7 vakaro daina, jei ši daina jums taip patiks, kad jūs pamanysite, jog būtent ji turi tapti vakaro auksinė daina, numeriu 1670, siųskite trumpą žinutę arba tiesiog paskambinkite. Dainos kodas yra 07. Kokia tamsi naktis, tarytų netiktis. Ir kaip senam kine arba sapne kvieti mane. Ir vėl gėdai mylėt, ir noriu aš tikėt, bet šią naktį jausmo dugne palikai mane. Kodėl tu meni tą nuostabę baltos lelijos pasaką? Стипрел приглась к мне, жалю окю дугня, не гаста дарыстра, ногти кайтра, ширды аудра, та стану ток свойбус, без швинта я удангус, и шник стат того керы. Birutė Dambrauskaitė mūsų šio vakaro geroja. Birutė, noriu pakalbėti apie stilių. Jums yra svarbu, kaip jūs apsirėdžiusi scenoje? Aišku, kiekviena daina turi savo charakterį, savo stilių. Buvo toks kuriozas. Aš padainuosiu vieną dainą Edith Piaf. Nu ir atėjo pas mane draugė dizainerė, kuri su gintarais dirba ir kolegė ir vežioja mane visur ir pasivėjęs pakailių ten pataisyt, kur važiuoja. Tikrai žmogus dosnus, geras. Ir sakau, kaip man tą Edith Piaf parodyti? Aha. Kipurytė yra tokia būtent pagal stilių gerai. Nu ir aš netyčia parodžiau plunksas Štrauso, pas mane ne bet kokios, ne vištos plunksnos. Negaidžiu.
Nebuvo, kur būna šoka tokios, pas mane brangus, štrausų plunksas. Tikrai gražios. Stručio. Aš tarp kitko... Stručio turbūt. Stručio ar štrausų, nežinau. Strutis turbūt lietuviškai. Nežinau, kada, koks buvo strutis, ar jinai, ar jis. Ir kai aš parodžiau dizainerį, uždėjau tą šitą, sakau, oi, tikras Paryžius, būsi prancūzė. Taip. Nu ir jinai išėjo į namus, aš atsiguliu ir galvoju, kaip čia atrodys. Edith Piaf dainavo vos ne basa, vos ne, ne su juoda suknelė, ten be rankovės, gatvėj dainavo ir dabar aš sustrausiu plunksnum. Aš dar pipkė burnoji ir aš būčiau iš Moulin Rouge. Tai vat kaip reikia kartais... Pagalvot, žmogus nežino, apie ką ten aš dainuoju. Taip. Ir vis dėlto aš nugalėjau tai čia, mintyse. Mes kalbame tai apie Dalę Duškėse, taip? Taip. Šį vakarą mes turime svečiuose, labas vakaras. Tai kaip čia su tom štrauso plunksnom tom? Jinai yra labai reikli, jinai taip. Turi savo stilių ir jai bet ko nepasiūlysi. Ir pirmiausia, tai reikia pažinti, suvokti, pajausti ir... patart labai atsargiai. Jinai stipri asmenybė, jinai stipri menininkė, jinai žino, ko jai reikia ir jinai maksimalistė. Jeigu jinai daro, tai daro iki galo. Ir reikalavimai pas ją, jinai iš savęs reikalauja, jinai ir iš kitų reikalauja. Mes esam bičiulės, mes draugės ir, nu kaip pasakyti, jinai negali turėti pretenzijų, kad aš kažką netai pasiūliau. Jinai su manim tarėsi. Aš nesu jos dizainerė, aš esu patarėja, kuri suvokiu stilių, galiu paderinti, galiu sakyti, va tas tinka, tas netinka. Va, galim derinti tą kepurytę, galim dėt, galim nedėt. Bet paskutinis žodis vis laiką bus jos. O dainas liepia perklausyti? O be šito neįmanoma. Neįmanoma. Aštuntoji vakaro daina, rusiškas romansas Vyšne. Jei ši daina jums taip patiks, kad jūs nuspręsite, jog ši daina turi tapti vakaro auksinė daina, numeriu 1670 siųskite trumpai žinutę arba tiesiog paskambinkite. Dainos kodas yra 08 ir šiek tiek apie dainą. Tai yra rusiškas romansas. Romansas... ar daina, bet jinai yra jautri, dramatiška. Aš ją labai mėgstu ir savo repertuare vieną dainą rusų kalboj dainuoju. Jūs politikos su muzika politikos ne... aš ir nesuprantu taip. Ir nenoriu suprast, man galvoj muzika. O muzikoj yra jausmai nuo širdumas žmonėm ir pati sau. Ir todėl aš pasirinkau, nes šitą dainą tikrai labai daug mėgsta žmonių. Jinai melodinga, o ten, kur yra melodija, ten yra širdis. Labai gerai. Prašau, Birutė Mendrauskaitė. Вишня белой была, словно вьюга мила. Каждый день мы встречались с тобой. Лег туман от реки, стали травы горьки. И теперь ты идешь стороной. Это, словно ветром сдунуло с руки. Ты скажи, скажи мне, вишня, почему любовь не вышла и твои опали лепестки. Ты скажи, скажи мне, вишня, почему любовь не вышла и твои опали лепестки. Только ты не молчи, словно месяц в ночи. Вместе мы проводили все дни. И слова о любви родником оживи, чтобы вновь зазвучали они. Было солнце, было лето, и куда все делось это?
словно ветром сдунула с руки. Ты скажи, скажи мне, вишня, почему любовь не вышла и твои опали лепестки? Ты скажи, скажи мне, вишня, почему любовь не вышла и твои опали лепестки? Скажи мне, вишня, почему любовь не вышла и твои опали лепестки? Ты скажи, скажи мне, вишня, почему любовь не вышла и твои опали лепестки. Publikos, bravo! Žinoma, gerbiami žiūrovai, jūs jas girdite, Birutė Dambrauskaitė. Birutė, mes daug ką šį vakarą ir pagrindę turbūt kalbėjome apie jūsų muzikinį kelią. O ar galėčiau jūsų paklausti apie šeimą? Šeima yra nuostabi. Jūsgi turėjote, jūs buvote ištekėjusi, teisybė. Aš turėjau, bet aš 17 metų esu viena. O ar jums, vat aš ir norėjau paklausti, ar jums neliūdna būti vienai? Pažiūrėkit, kiek dėdų mes šį vakarą turime. Ar nenobodu? Jūs žinot, kai man nuobodu, aš bėgu iš namų. Taip. Ir randu kur nors nueiti. Randate kur nors eiti. Kur labiausiai mėgstate, jeigu nepaslapti? Gerą restoraną. Kuris jūsų nuomonė yra geriausias? Bet kur skanu. Taip. Paimu anukėlį, o saugusi, taip. Paimu dukrytę ir bendraujam arba su draugais, kurie pasirodo tuo momentu ir pačiu laiku. Šaunu. Va, ir aišku, vienatvės nemėgstu, aš pietus gaminu kiekvieną dieną, vienatvėtą aš pakeičiu valgymų ruošimų. Taip. Ir vaišinimų. Svečių turite dažnai? Nu, kaip atsakys. Kas ateina, visada durys atidarytos, visada yra pavaišinti ir aš su mielu noru laukiu visų, bet kada, bet kuriuo laiku. Jūs šiuo metu dirbate Balio Dvariono muzikos mokykloje, teisybė. Kaip jums tas darbas, pedagogo darbas? Iš pradžių nenorėjau dirbti, o vėliau direktorius sako, nu nors vieną vaiką paimt, nors du. Ir sakau, tada ateikit ir filmuokit, kaip aš dėstau. Aha. Nes gal aš neteisingai, gal aš praktiškai, kaip aš jaučiu, taip, kaip aš pati pradėjau, ko aš noriu. Nu, jam patiko, jau ačiū Dievui 17 metų. Wow! Wow! Birutė, grįžkime prie muzikos. Nieko gyvenime nesigailiu. Ai, tas gyvenimas buvo tikrai labai sunkus mano. Nepripažinta buvau, neformatė. Nekvietė nei televizijas, nei didelės scenas. Dainavau naktiniuose klubuose, kur prietėma, kur galėjau dainuoti, ką noriu, bliuzai. Buvo žmonės, paprastiems žmonėm dainavau viską. Bet vėliau vėl tokie etapai. Po 30 metų ateina maestro Pauliukaitis. 3 vakarus ėjo įkalbinėti, kad į didelę sceną nueiti. Aska, kur buvai 30 metų? Aš geriau liksiu mažytį sceną, čia yra mano kampelis ir man gerai. Jis 3 vakarus atėjo, kol įkalbėjo į sporto rūmus, man pasirodyti per naujus metus. Aišku, drebėjau, kaip ir dabar drebu per kiekvieną koncertą, bet turėjau didelį pasisekimą. Ir nuo to vėl prasidėjo 20 metų darbas su Pauliukaičiu. Kur gražuolės, kur koncertai. Ir vėliau, kai žmogus išėjo į televizijas, aš likau vėl
Taip, vat. Nu, tai viešbučiai, tai visur darbo buvo ištisai. Tada turėjau tokį nedidelį šokių teatrą, kur norėjau mano dainom padaryti ant mano dainų tokį koncertą, apšoktų mane. Tai buvo irgi toks periodas, kokį porą metų. Taip. Kol neatsirado Romas vienas, Romutis, kuris sako, tu nenorėtum pavažinėti su manim, aš kaip tave, kaip dovana, dovanočiau. Mano koncertai, nu tai buvo labai įdomu. Ir katilinėje jis mane slėpė tarp malkų. Ir ant malkų sėdėjom, ir ant bonkų sėdėjom tušiu, aišku. Nes jis eidavo dainuoti savo programą. Žmonės jie, aišku, dievino ir taip toliau. Vėliau sako, nu, at, jūs labai geri, aš jums atvežiau dovaną. A jie galvoja, ar pinigų duos čigonas, ar kokių žaislų, kaip Kirkorovas įmėto žaislus. Ar ten. Nu, laukia tos dovanos, a jau jis nori pailsėti biskutį, prakaitą gal nuvalyti. Nu, tai jūs buvot geri, ploja, tai aš jums jau dovaną. Ir išeinat. Iš katilinės. Iš katilinės. Bet tai buvo šedevras. Tokių metų aš neturėjau niekada. Nei jaunystėje, nei tuose sporto rūmose, didžiosiose scenose su Pauliu Kaičiu dirbdama. Ta, ką aš turėjau su šito jaunu kolega. Nieko gyvenime nesigailiu. Visko buvo. Ir aš tą dainuoju Edith Piaf dainą, kuri vadinasi. Aš nieko gyvenime nesigailiu. Nu, aš tabu. Gerbimieji, tai vadinasi 9 vakaro daina. Jei jums ši daina tai patiks, kad nuspręsite, jog ji turi tapti vakaro auksinė daina, numeriu 1670, siųskite trumpą žinutę arba paskambinkit. Dainos kodas yra 09. Ne viens comme après, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien, c'est payé. Je m'en fous du passé. Avec mes souvenirs, j'allume le fleur. Mais je crois le plaisir. Je n'ai plus besoin de balayer les amours et tout leur trémolo. Balayer pour toujours. Je repars à zéro. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni les biens qu'on m'a fait, ni le mal. Tout ça m'est bien égal. Non, je ne regrette rien. Car ma oui, car ma joie, aujourd'hui, ça commence avec. Birute, jūs prieš laidą man pasakėt vieną dalyką. Nieko neklausinėk, nieko nepasakosiu. Ir nekalbėsiu iš vis nieko, nes blogai kalbu ir taip toliau. Mes beveik su jumis nieko ir nepakalbėjom, klausykit laidoje. Galim dar pasilikti ir pasikalbėti. Aš pati netikėjau, kad man liesis. Aš nežinau, ar tokie šilti žmonės čia sėdi, kurie man duoda. Juk jie duoda man energiją. Taip. Aš jiems jie man. Gal dėl to, kad tu esi šalia. Gal dėl to, kad matau akistas gražias, fainus žmonės, mielus.
ті, кури мене мілі. Так. Ти кип ще? Уж то ти релієсі. Ар я вам сподіка? Мане рейке вейо. Džiaugiuosi, kad šalia jos buvo man galimybė kartu dainuoti ir yra galimybė dainuoti. Aš labai džiaugiuosi ir labai daug išmokau iš Dambrauskaitės. Mes legiame trumpą reklamą, primenu, jos metu jūs vis dar galite balsuoti. Kokia daina jūsų nuomonė turėtų tapti vakar auksinė daina? A, jos man visos auksinės. Nu, man jos išgimdytos, išgyventos. Aš jų nedainuočiau, jeigu nenorėčiau. Jeigu nepatiktų. Taip. Aš daug metų dainuoju tas pačias dainas. Nes jų nieks nedainuoja. Jie nejaučia taip kaip aš. Matyt. Mūsų svečiuose liko dar nepakalbintas Radži. Labas vakaras. Labas vakaras. Na tai jau jūs dabar galit tikrai daug papasakoti apie savo scenos partiją. Na ką aš galiu pasakyti? Manau, kad šį vakarą buvo viskas pasakyta ir paminėta apie Birutę Dambrauskaitę. Aš tiesiog kaip žmogus, kaip jaunas atlikėjas, džiaugiuosi, kad šalia jos buvo man galimybė kartu dainuoti. Ir yra galimybė dainuoti. Aš labai džiaugiuosi ir labai daug ko išmokau iš Dambrauskaitės, nes matydavau, kaip jį dirba scenoje. Man buvo įdomu. Aš visada iš užkulisių, kaip jinai išeina, kaip jinai elgėsi, kaip kažkaika, kai kurias manieras paėmiau iš Dambrauskaitės. Ir iš tiesų man praverčia. Na, aišku, jai nereikia dainuoti, nes 5 minutės žmonės ploja, tada pradeda dainuoti. O daugiau, nu ką aš galiu pasakyti, visada pasitempusi. Taip. Pasipuošęs svarbiausia, kad būtų sveikata. Daugiau viskai tai turi. Gerai, ačiū, ačiū Radži. Birutėlė, vienintelė dar nepakalbinta liko Viktorija Vitkauskienė, jūsų draugė. Taip, šita draugė mano, jinai visas klientės išmetė. Taip. Iš savo gyvenimą ir mane tik gražina. Jos nagai, o. Kojų, rankų, makiažas daro. O. Jeigu kažkur tai aš einu, nuostabi ir draugė, ir meistrė, ir iš vis. Faina labai. Aukštavoj. Gerai, Viktorija, labas vakaras. Labas vakaras. Na, tai papasakokit mums ką nors apie Birutę. Na, apie Birutę iš tikrųjų turbūt reikėtų šnekėti labai daug ir kaip kiekvienas iš mūsų jau čia daug ką pasakėm, bet aš apie Birutę gal trumpai. Birutė yra emocija. Jeigu suprantam, kas yra žodis emocija, tai užtenka pasižiūrėti Birutę. Tai turbūt daug kas tuo pasakyta. O iš tiesų, tai, žinot, Birutė be savo raudonų, ilgų, gražių nagų, tai kaip scena be artisto, kaip scena be dainininko. Aš ateinu pas ją kaip pas labai artimą žmogų ir jaučiuosi jai būdama artima. Visko pasitaiko, čiūdų, dyvų, juokiamės, tos emocijos jos liejasi iš visų kraštų ir piktos, ir geras, ir gražios, bet dažniausiai tai būna juokas, tai būna gera emocija, tai buvo pasikrovimas geros energijos kartu būnant su ją. O nežinau, šiaip iš tikrųjų kalbėčiau ir kalbėčiau, nes labai myliu ir gerbiu šitą žmogą. Ačiū. Ačiū, Viktorija. Dėkui jums. Ačiū jums. Mes kartu, tai vadinasi 10-oji vakaro daina ir Birutė šį kūrinį atliks vėlgi su Radži, kaip ir prasidėjo mūsų šis vakaras. Ir jei jūs manote, kad ši daina turi tapti vakaro auksinė daina, numeriu 1670, siūskite trumpą žinutę arba tiesiog paskambinkite. Birutė Dambrauskaitė ir Radži. Aš menu tylias naktys tavo kambarį, o dabar beliko man su tema žiauri. Tavo žodžiai manyje virpa kaip lietaus lašai. Audroje naktų pasakyk kartu viską pamiršai. Ar prisimeni tylias
vasaros naktis, mėlynas akis. Prisiminkit mane, rudenio sapne, ryto tyloje. Šančio rudens lapus reikia tik tavų žodžių ištartų tyloje naktų. Man nereikia vėjo lekiančio rudens laukais, reikia tik tavų švelniai paprastų mėlynų akių. Ne, nereikia, nekalbėk, nieko nesakyk. Vėl gūsis lūpų tavų pas mane atskris. Ilgesys keistų garsų skamba manyje, nežinau kodėl jie atgyja vėl mano širdyje. Man nereikia vėjo plėšančio rudens lapus, reikia tik tavų žodžių ištartų tyloje naktų. Man nereikia vėjo lekiančio rudens laukais, reikia tik tavų švelniai paprastų mėlynų akių. Ar prisimeni tylias vasaros naktis, mėlynas akis? Prisiminkit mane rudenio sapne, ryto tyloje. Man nereikia vėjo plėšančio rudens lapus, reikia tik tavų žodžių ištartų tyloje naktų. Man nereikia vėjo lekiančio rudens laukais, reikia tik tavų švelniai paprastų mėlynų akių. Radži ir Birutė Damarauskaitė. Ačiū jums, mėlyjeji. Ačiū Radžiui, ačiū Birutė. Birutė, jūs galite taip pat kol kas prisėsti ir pailsėti, nes kaip niekada mūsų laidoje mes turime ne vieną svečią, kuris dabar jūs turbūt ir pasveikins savo dainomis. Gerbimieji, jūs vis dar galite balsuoti ir darykite tai iki tol, kol aš nutrauksiu balsavimą. Na, o dabar scenoje vakaro svečias Miša Filipov ir jis atliks kūrinį Go Down Moses. Čia yra afroamerikiečių spiritual, tai yra dvasinė daina iš labai senų laikų ir kaip kiekvienas spiritual, tai yra siužetas iš Senojo Testamento. Taip. Ai, Senojo Testamento. Taip. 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 Kada Mozė buvo išvedęs Izraelio liaudį iš Egipto. Taip. Ir vat apie tai tą dainelę. Čia įdomus dalykas dėl tos dainos. Aš gavau kariuomenėje 5 naktis skutau bulves virtuvėj. Nes aš buvau išmokinęs mano šitą vzvodą, taip sakant, dainuot per šitą vakarinį pasivaikščiamą, būtent tą dainą, vietoje vyjotsa znaja polkavoje, mes dainavom šitą dainą ir gavau aš 5 naktis šitą virtuvės. Nu, tvarkoj, gerai. Gerai, paklausom. Dovanėlė, Birutė. Thank you.
Israel was in Egypt land. Let my people go. Oppressed so hard they couldn't stand. Let my people go. So the Lord said, go down, Moses, way down in Egypt land. Tell all pharaohs to let my people go. So Moses went to Egypt land. Let my people go. Understand, let my people go. So the Lord said, go down, Moses, way down in Egypt land. Tell all pharaohs to let my people go. Let my people go. And let us all at first be free. Let my people go. God the Lord said, go down, Moses, way down in Egypt land. Tell old Pharaoh to let my people go. So let us all, but Moses said, let my people go. If not, I smite your firstborn dead. Let my people go. So the Lord said, go down, Moses, way down in Egypt land. Tell all Pharaoh to let my people. Miša Filipov, ačiū labai, ačiū jums. Na, o dabar kitą svečią noriu pakviesti dar kartelį Radžių. Aš įsimylėjau gražią panelę. Kiemo darželio, la, la, la. Skirsiu pasimatymą prie upelio, la, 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 la. Ši meilė pirma, išliks tik viena amžina. Aš dainuosiu serenadą savo mergaitė. Ir stovės meilė pirma, išlieka viena amžina. Jos akytės man už saulę šviesesnės, la, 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 la. Jos rankytės net už pūką švelnesnės, la, la, la. Niekur niekada nerasiu geresnės, la, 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 la. Ši
meilė pirma, išliks tik viena amžina. Aš dainuosiu serenadą savo mergaitė ir stovėsiu prie jos lango tol, kol išauš diena. Aš dainuosiu serenadą šiai karalaitė, nes meilė pirma išlieka viena amžina. Dainuosiu serenadą šiai karalaitei, nes meilė pirma išlieka viena amžina. Nes meilė pirma išlieka viena amžina. Nes meilė pirma išlieka viena amžina. Ačiū labai, Radži. Mėla Birutė, prašom prisijungti prie mūsų, kadangi vakaras vis dėlto skirtas jums. Mes pradėjom balsavimą ir dabar tą balsavimą turime sustabdyti. Tiksliau, pradėjau jį aš. Gal sustabdyti norėtumėt jūs? Žinau. Sustabdyk. Stabdykit balsavimą, Birutė. Tas ir srautas. Ką pradėti? Eina. Kaip tik jums patogu? Na, trys, du, vienas. Balsavimas sustabdytas, štai, štai, sustabdė Birutė balsavimą. Miela Birutė, aš noriu padėkoti jums. Radži, ačiū tau. Ačiū Mišai, ačiū visiems vakaro svečiams. Ačiū už tai, kad buvot kartu su mumis ir žinoma, labiausiai jums už tas nuostabias 10 dainų, už tas gražias, šiltas, kartais linksmas, kartais liūdnas istorijas, tačiau tai yra mūsų gyvenimas, jis spalvotas ir tuo jis yra nuostabus. Mėlėjai, mes paliekame jūsų auksinę, jūsų išrinkta Birutės daina. Jei netyčia nematėte mūsų laidos, tai būtinai pasižiūrėkite ją www.lrytas.tv portale. Kągi,